Dabar tvirtinsim darbotvarkę, bet gerbiamas Petras Gražulis dar nori nuo šono. Aš tikrai nuoširdžiai noriu padėkoti premjerei Šimonytei, kuri palaikė poziciją, kad kol nėra prokuratūros atsakymo dėl Palionio, kad klausimą mano apkaltos reikia išimti iš darbotvarkės. Ačiū gerbiamai Ingridai Šimonytei, kad jinai jau praregėjo, kad kažkiek rūpi tiesa. Dėkuoju premjerei Ingridą Šimonytę, prašau. Ačiū labai, būčiau nesivarginus, bet kad jau ponas Petras užkalbino, tai įrašykit protokolų mano balsą priežiūrą. Įrašom protokolų jūsų balsą priežiūrą.